Panevėžio miesto odontologijos klinika mini 25-ąjį jubiliejų. Panevėžio miesto odontologijos poliklinika švenčia mini šiandien 25 metų sukaktį, nežiūrint to, kad poliklinikos istorija siekia beveik 44 metus. Noriu priminti, kad 1997 metais rugsėjo 25 dieną miesto savivaldybės taryba priėmė sprendimą reorganizuoti biudžetinę įstaigą Panevėžio stomatologijos polikliniką į viešąją įstaigą Panevėžio miesto stomatologijos polikliniką. Poliklinikos direktorė sako, kad per 25 metus klinikoje išsiplėtė teikiamų paslaugų spektras, įdiegtos naujosios technologijos. Klinikoje diagnostikai naudojamas naujas 2021 metų panoraminis rengeno aparatas su 3D funkcija. Taip pat ir dentalinis rengenas, kurių pagalba nuo klinikos direktorės galima pagalbą suteikti greičiau bei tiksliau. Atliekant chirurginės procedūras naudojamas lazeris. 25 metai mažiau šiek tiek dirbu šitoj poliklinikoj ir kaip burnos chirurgija. Atlieku įvairias chirurginės operacijas tiek vaikam, tiek suaugusiems ir laikui bėgant tobulėja. Dabar operacijos atliekamos netgi lazerio pagalba, įvairios procedūros burnos gleivinėje. Tiek liežuvio pasaitėlio operacijos, tiek lūpos pasaitėlio operacijos, taip pat visokie dariniai esantys burnos ertmėje. Operuojame tiek lazeriu, tiek skalpelio pagalba. Keičiasi tiek medžiagos, tiek technologijos, tiek net ir instrumentai, įrankiai darbo keičiasi. Ir rengenas turim 3D aparatą rengeno, tai patobulėjo, matom daug daugiau ir daug geriau ir galim daug įvairesnių procedūrų atlikti. Pradėjom nuo štampuotų vainikėlių ir plokštelių, tik tai, ką jūs čia dabar filmavot. O dabar turim ir skaitmeną, turim implantus, turim plokštelės ant implantų, turim cirkonį, turim keramiką, pasirinkimas didelis. Šiuo metu odontologijos poliklinikoje dirba pasirengę ir licencijuoti gydytojų odontologai, gydytojų odontologai specialistai, burnos priežiūros bei kiti specialistai. Įstaiga suteikia galimybę Panevėžio miesto gyventojams gauti reikalingas, saugias, kvalifikuotas, nespecializuotas ir specializuotas odontologinės asmens sveikatos priežiūros paslaugas. Neseniai pradėta taikyti nauja ICON technologija, užkertanti ėduonies vystimasi. Ir Lietuvoje šiaip nėra jinai sena. Paslauga tai yra mikroinvazyvi, tai yra mažai skverbiamas į danties audinius, nereikia jų gręžti. Be prasidedančio karieso gydymui. Tai yra pati pradžia, kol dar nesusiformavusi ertmė, yra dengiama specialiomis medžiagomis ir dantis yra apsaugomas nuo gedimo, yra atstatoma spalva ir dantis taip yra išsaugomas. Poliklinikoje dirba ir jauni specialistai. Gydytojas burnos chirurgas Vykintas į polikliniką atvyksta iš Kauno klinikų. Anot jo ateityje siekiama praplėsti ir chirurgijos procedūrų spektrą. Mano procedūrai, kurią aš atlieku dažniausiai dantų šalinimas arba čia kaip atliekamas yra dantų implantacijos, tai tom procedūrom tikrai galiu pasakyti, kad visko tikrai yra, užtenka ir manau tos paslaugos tikrai. Net nežinau labai ir ką mes galėtumėm daryti, kad jas sakytumėm, kad o, turim kokybiškesnį dabar paslaugą. Tikrai manau, kad pacientam viskas, aišku, būtų galima klausyti pacientų, bet manau, kad tikrai gauna tą paslaugą tikrai kokybišką. Jeigu atsirastų dienos tą chirurgiją, tai manau, dar tas paslaugų spektras padėtų, nes yra tokių paslaugų, kurias norėtų, kad pacientas būtų kombinuotai nejautroj. Ten apie vaikus kalbant, tai bendrėje nejautroj, bet šiaip kombinuota nejautroj būtų gerai. Odontologijos poliklinikos direktorė tikisi užauginti kartą be ėduonies. Tik kartu bendrom jėgom, krypdami didžiulį dėmesį į burnos sveikatą, mes galėsim turėti plačias šypsenas.